Ukrainos sostinėje ultranacionalistai surengė demonstraciją, kuria reiškė palaikymą rytų Ukrainos teritorijų blokadai. Blokada pradėta sausio pabaigoje. Per šį laiką 14 tūkstančių vagonų anglių jau nepasiekė Ukrainos. Šalį grės energetinė krizė, darbo gali netekti trečdalis milijono žmonių. Tuo metu ultranacionalistai žada užblokuoti dar daugiau kelių ir susisiekimą su Rusija. Per protestus sulaikyti 5 žmonės. Policijos teigimu jie patys užsipuolė pareigūnus ir su jais susistumdė. Sužalojimų patyrė mažiausiai 10 žmonių, o bent vienas policininkas patyrė rimtesnių traumų. Demonstracijoje dalyvavo daugiau kaip 1000 ukrainiečių ultranacionalistų. Planuojame užkirsti visą eismą į okupuotas teritorijas ir į agresorių šalį. Iki šiol užblokavome 4 pagrindinius geležinkelius, įrengėme stebėjimo postus. Kai kurie žmonės bandė rengti protestą, nors negaliu to vadinti protestu. Nesuprantu, kaip jie gali protestuoti tokią dieną. Taigi jie puolė policijos pareigūnus, šie reagavo. Sulaikėme 5 žmonės, vienas pareigūnas sužeistas, dabar jis ligoninėje. Kijevo nacionalinės policijos vadovas stebėjosi, kaip ultranacionalistai gali rengti protestus tokiomis dienomis. Dabar Kijevas mini trečiąsias metines, kaip ir 100 žmonių žuvo Euromaidano protestuose.